gavai pirmą savo karjeros LKL čempiono žiedą ir finalo MVP statulėlę. Kur namuose pasidėjai, kur radai vietą ir ar ateini pablizginti pasigražę? Trofėjus MVP, tai pas tėvus namuose, mano beveik visi apdovanojimai pas juos. Žiedą pasilikau sau, tai nežinau, per vasarą gal porą kartų ir buvau atsidaręs pažiūrėti, kaip jis atrodo, bet šiaip kas labiausiai išlieka, tai visą laiką mano atsiminimai ir šitie dalykai, patys tie, kaip sakyti, trofėjai, tai jie kažkaip gal jie labiau primena to, sakykim, tą praeitį ir tas pergalės, tai dėl to jie yra smagus, bet šiaip tai jų iš pačių taip nelabai ir sureikšmė. Nuo pat 2013 metų, kai buvai Neptūne, visą tą laiką praleidai vienoje komandoje su Girdžiūnu, nes su juo pereit ir į rytą po to. Šiemet jo šalia jau nėra, ar trūksta šito žmogaus šalia? Ne, mes su Mindy iš tikrųjų tiek jau atžaidę kartu, kad sakom, jau vienas nuo kito ir pavargom, tai vasarą, aišku, sportavom Klaipėdui kartu, paskui, kai išvažiavau į rinktinę, tai iki šiol dar net nebuvom susisiekę, tai sakau, tiek atsibodom turbūt vienas kitam, kad dar reikia laiko ir pasilgti. Kiek pasikeitė Kazys Maksvytis nuo tada, kai žaidėjai pasi tiek jaunimo rinktinėse, tiek Neptūne? Be abejo, matosi, kad treneris tikrai daugiau patirties pasisėmęs, naujų idėjų, įsitraukęs į savo, kaip sakyt, braižą, tai tas tikrai jaučiasi, aišku, galbūt stuburas toks išlikęs ir nėra per daug pakytęs, bet kažkokios smulkės detalės, tokios sprendimų priėmimai rungtynių metu, tai tikrai tuo labiausiai turbūt jaučiasi ir kaip sakiau, tai kažkiek tos naujos idėjos irgi prisideda prie tų pokyčių. Sorry, kad sutrukdžiau, bet nepamiršk paspausti subscribe. Prieš tai porą metų buvai ryto kapitonas ir apie tave buvo geri atsiliepimai tiek iš trenerių, tiek iš komandos draugų. Kaip apie telkinti tokį kapitoną padedantį, iš kur sėmėsi patirties, kurie kapitonai tau pačiam buvo tokie kapitoniškiausi? Na, tai pirmas turbūt Martynas Mažeika, Rolandas Matulis, tai jie, kurie su kuriais daugiausiai laiko buvau praleidęs iki tol, ne. Tai, o daugiau šiaip aš nežinau, kažkiek paties mintis, turbūt auklėjimas tėvų, tos vertybės skatinamos kažkokios, tai turbūt daugiausiai turi tokio, kaip sakau, įtakos, koks tu žmogus esi, ką tu nori atsinešti su savimi, ką tu nori perkyti komandos draugam ir kokią kurti atmosferą komandai. Tai šitie dalykai turbūt labiausiai, kaip sakyti, įtakoja, koks tu būsi kapitonas. Gan ryškus toksai tavo perėjimas yra, nu, iš vien jau tai, kad perėjai iš ryto į Žalgirį, bet tuo pačiu ir keičiasi labai vaidmuo iš kapitono, tampi naujokų komandos. Reikia daug pastangų prisitaikyti prie tokio dalyko, kaip pripranti jau. Šiaip komanda priėmė puikiai, tai vėlgi tas kapitono galbūt raištis, jisai jaučiasi labiau toks už aikštelės ribų, ar ne, ir kai tu turi kažkiek savo pasakyti, savo pridėti ar komandą, ta prasme, pakelti dvasiškai, kažkur suorganizuoti, galbūt kažkokią komandos vakarienę, kai matai, kad jos reikia ir tą bendrumą pakelti, tai daugiau tokiom kapitono pareigom tom apsiriboja, o aikštelėje, kalbant apie žaidimą, tai ar tu kapitonas, ar tu paprastas žaidėjas, tu vis tiek darai savo darbą, tą, ką prašo daryti treneris, tą, ką tu moki geriausiai daryti, kuo labiau prisidėti prie komandos pergalių. Ir čia ar tu kapitonas ar žaidėjas jau nėra tokio didelio skirtumo, sakyčiau. Galbūt taip emociškai tu turi pakelti kitus žaidėjus, bet vėlgi, ar tu esi kapitonas, ar tu esi paprastas žaidėjas, jei tu matai, kad kažkom reikia pagalbos, tai aš manau, tu turi tai padaryti. Koks tavo pirmas prisiminimas susijęs su krepšiniu? Galbūt nuėjimas į kažkokias rungtynės gyvai, ar per televizorių, ar pasižaidimas kieme? Taip, tai nežinau, iš tikrųjų dabar, kaip pasakai, kad pats pirmas, toks daug jūsų kyla, iš tikrųjų tie patys žaidimai 3-3 gatvės, ten turnyrai vaikystėj, sporto mokykla, atsimenu, buvom ir su tėčiu atvažiavę į Kauno sporto halę, žiūrėti, kaip Žalgiris prie CSKA žaidė, tai turbūt vienintelis rungtynės, kur už Klaipėdos esu stebėjęs, tai dar iki to laiko, kol buvau tenai mokyklą ir ne, tai, o daugiau, tai tie prisiminimai ir iš dabar iš krepšinio aikštelio, ar ne, tai kažkokie emocingesnės rungtynės jos visą laiką išlieka, geri pasirodymai, pergalės, tai čia turbūt kaip ir visiems.
Nepamiršk prenumeruoti BetSafe LKL TV YouTube kanalą.